Lietuvio verslininko namuose įrengtos vaizdo stebėjimo kameros užfiksavo, kaip namo kieme keletas žmonių, lietuviai ir ukrainiečiai ramiai leidžia laiką, bet netrukus prie namo privažiuoja mikroautobusas ir į teritoriją įsiveržia gerai ginkluoti Ukrainos pareigūnai. Viskas vyko Liepos 15-ąją Ukrainos vakaruose esančiame Černivcių mieste. Čia lietuvis užsimantis riešutų ir džiovintų vaisių eksporto į Lietuvą persikėlė iš Luhansko, kurį užėmė prorusiški Rusijos valdžios palaikomi separatistai. Per tvoras per visų pradėjo šokti su kaukiam, ginkluoti su automatais, rėkdami, išguldėmus visus, nieks nieko, iš vis nepaaiškino, kas čia vyksta ir kaip vyksta. Geras 10 minučių gulėjom, surakino antrankiais, atėjo be uniformų žmonės kažkokie, pasikėlė tėvą, išsivedė į namus, mus nutempė nuo kamerų, kad nieko nesimatytų ir pradėjo tardyti. Kas jūs tokie, ką čia darot? Name aptikus du ukrainiečius, prieš juos buvo panaudotas smurtas, lietuvius pareigūnai tik pagazdino. Mane gazdino. Tarkim, jie su manim kažką kalba ukrainietiškai, rėkia, šaukia garsiai, sakau, aš nesuprantu ukrainiečių kalbos. Aš ir rusų gerai nemoku, sakau, jūs lėčiau rusiškai man paaiškinkit. Nu, tai jie riebiai labai nusikeikia ir nu, jeigu gražiai, tai sako, mes tai sumušim taip, kad tuoj viską pradėsi suprasti. Arba prieina, čia išstraukia peilį prie gerklės, pamajuoja, atgal įsideda. Anot vyro krata truko apie 4 valandas. Per tą laiką namai buvo apversti aukštyn kojomis, o jis negalėjo pajudėti iš vietos ir buvo saugomas. Po kratos pasigesta vertingų daiktų. Pradžio iškart pamatėm, kad dingo didelė pinigų suma iš seifo. Šitą iš karto mes pranešėm ir advokatam ir visiems parašėm pareiškimus. Po kelių dienų tvarkydamėsi pastebėjom, kad nėra tėvo 2 laikrodžių brangių, kurie pigesni jos visus paliko. Ir auksinio žiedo. Vyras sako, kad šie daiktai nebuvo įrašyti į kratos protokolą, o jų bendra vertė siekia apie 40 tūkstančių dolerių. Lietuvis sako, kad įvykiai susiję su jo tėvo anksčiau turėtų verslų Luhanske. Ten jam priklausė ne viena įmonė. Jis pažįstamas su buvusiu srities gubernatoriumi, kuris dabar teisiamas. Tėvas užklausė, kokiu pagrindu jūs atliekat pas mane kratą. Tai jam šito dalyko nepaaiškino, bet mūsų nuomonė yra tame, kad tai yra dėl pinigų, kuriuos mano tėvas buvo palikęs saugoti. Saugoti kam? Savo draugui, buvusim Ukrainos Lugansko srities gubernatoriui, kuris dabar yra suimtas. Ignas Vildžiūnas sako, kad po šio įvykio neaišku, ar jis su tėvu dar norės tęsti verslą Ukrainoje. Juolab Luhanske jie prarado apie 20 milijonų dolerių investicijų. Dabar lietuviai kreipėsi pagalbos ir į mūsų šalies ambasadą. Mes kreipėmės oficialiai ambasadoriaus parašų į generalinį prokurorą, su paklausimu paaiškinti dėl tų žmonių, dėl elgesio tokio, kada jie nelabai jau taip taip jau, kad mandagė, jeigu praktiškai labai grubiai elgesi su mūsų Lietuvos piliečiais. Kol kas atsakymo negavom, gaila, negaliu nieko pasakyti. Komercijos atašė apie Vildžiūną atsiliepė palankiai. Esą lietuvis dirba sąžiningai, tačiau būtent tai ir buvo sukėlę problemų. Muitininkai esą reikalavo kyšių. Dabar, kai jis pradėjo verslą Černavcuose, tam tikros buvo problemos nesidalinant su tam tikromis teisėtvarkos institucijos kažkokiu tai uždarbiu. Jis kreipėsi į mus, mes jam padėjom, rašėm raštus ir gubernatoriui ir muitiniai. Ir jis sprendė tie klausimai, jis sąžiningai dirba tame versle, tiekia pakankamai kokybišką produkciją į Lietuvą, ten dirba su riešutais ir kai kuriais džiovintais vaisiais. Ir tikrai mes nežinom tokių atvejų, kad jis būtų nesažiningas ir kažkoks tai netvarkingas verslininkas. Anot atašė, tokie įvykiai pasitaiko ne tik lietuviams. Su panašiais Ukrainos teisėsaugos veiksmai susiduria ir kitų šalių verslininkai. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.